treneri, tai kokie jūsų įspūdžiai apie šitas rungtynes? Ką, pirmą pusę labai pavyko, antrą pusę daugiau sprendėm savas problemas, norėjosi, kad pasižaistų jaunimas, kad lyderiai pailsėtų, kad tas gavosi, bet vis tiek antrą pusę pralošta, tai nelabai džiugina, bet sakau, galbūt kai kuriuose žaidėjai pozicijose žaisti irgi neįpratę, bet jiems nelengva, bet iš kitos pusės turėtų būti galbūt iš geriau. Geras šansas įpulsėti, kaip žaidėjai buvo išmėtas? Taip, mes dabar iki sezono pradžios spręsim savas problemas. Stengsimės, kad vieni žaidėjai pasižaistų daugiau, kiti mažiau. Ir tai kažkiek bandysime išlikti šviežesnį sezono dalį. Kaip sekėsi žaidėjai Žalgirio rezervėje? Kaip ir kiekvieną kartą jaunimui viršuje. Kad turi energijos, smagu, kad griūna ant kamuolių ir stengiasi, bet aišku, dirbti yra kur ir svarbiausia, kad žaidžia. Nu, kažkiek nustebino, nes nėra iš tų, kurie labai daug skraido. Ir malonu dėl jų, malonu, kad tikrai, sakau, suteikia puikių emocijų tiek ir galim tiem komandos draugam. Smagu.